galima būtų sakyti, sužaidė labai gerai pirmosius 2 kėlinius, jeigu ne 11 klaidų. Turkai suklydo tik tai 4 kartus ir tai yra pagrindinis faktorius, kuris neleidžia Lietuvos komandai pirmauti solidesnių skirtumų. Dvitaškius lietuviai meta 67, turkai tik tai 21% taiklumu. Tritaškiai panašiai, turkai pataikė 5 iš 12, lietuviai 2 iš 5. Ir baudas komandos metė irgi taip pat panašiai, prametė po 6, turkai pataikė 13, lietuviai 10. Lietuvos rinktinė laimi kovą dėl atšokusių kamuolių 20-14 ir, kaip minėjau, vienintelis rodiklis tikrai turkų naudai yra klaidų skaičius. O čia dabar, kaip atkovojo kamuolį Kšištofas Lavrinovičius po netaiklaus Ramūno Šiškausko tritaškio, Mehmetas Okuras. Atrodo, jis prasižengė. Ir štai taip. Kšištofas Lavrinovičius laimi kovą iš karto su 2 turkais. Šalia Mehmeto Okuro buvo ir Ersanas Iljasova, kuris turi 3 asmeninės pražangas. Mehmetui Okurui tai tik tai pirmoji pražanga. Na, šiaip turkai neturi bėdų priekinės linijos pozicijose. Vieną ar kitą krepšininką, kuris išsibauduotų, gali pakeisti kitas. Ir ten jūs matėte šalia šias rungtynes stebinti Dirką Bauermaną, vyriausiai Vokietijos rinktinės trenerį, pirmosius šio kėlinio taškus. Lietuvos komandai pelno Kšištofas Lavrinovičius kartu su aikštelė Jasikevičius, Songaila, Kaukėnas ir Šiškauskas. Netaiklus metimas, apsigina Lietuvos rinktinė, Šarūnas Jasikevičius, gražus perdavimas Ramūnui Šiškauskui. Tačiau šis palaukė likusių komandos draugų. Kšištofas Lavrinovičius iš 3 taškų zonos. Netaiklus metimas, Enginas Atsūras su barsu kamuoliu. Ir dar kartą Turkijos rinktiniai nepavyksta užbaigti šios atakos, taigi Lietuvos komanda išsaugo pranašumą ir dabar jį padidina Rimantas Kaukėnas. 9. Rimanto Kaukėno taškas ir ko vertas be abejo Šarūno Jasikevičiaus perdavimas tarp turkų kojų miško. 48-36 sužaidus pusantros minutės trečiajame rungtynių kėlinyje. Hidatas Turkoglų, Semikas Erdenas, Mehmetas Okuras. Dabar liečia, atrodo, jo mestą kamuolį Semikas Erdenas, bet kuriuo atveju turkai taškus pelnė. Taip pat Ersanas Iljasova ir nepaminėjau tik tai nerungtyniavusio Hakano Demirelio pirmoje rungtynių pusėje. Darius Songaila, taiklus metimas ir tai yra pirmieji Dariaus Songailos taškai šiandien, 50-38. Buvo ir antrajame kėlinyje Lietuvos krepšininkai įgyja 12 taškų persvarą, tačiau po to Šarūno Jasikevičiaus trauma gal šiek tiek išmušė iš vėžių ir turkai sumažino tą skirtumą. Išmuštas kamuolys Semichui Erdenui, be pražangos iš rankų Ramūnas Šiškauskas. Ir labai nedaug šiandien lengvų progų. Kieta kova. Visur, kiekviename aikštelės centimetre ir metre, dėl kiekvieno kamuolio, su kiekvienu žaidėju, dėl kiekvieno taško. Rimantas Kaukėnas, 4. jo taškas iš eilės. Jis jau rezultatyviausias Lietuvos komandoje ir Lietuvos rinktinė priekyje 52-38. Pražanga Rimantui Kaukėnui. Šarūnas Jasikevičius, draugiškas apsikabinimas su priekaištu. Kitą kartą taip nedaryti ir turkai iš naujo pradės šią ataką. Antrą kartą prasižengia Rimantas Kaukėnas. Lietuvos rinktinėje 3 asmeninės pražangas turi Ramūnas Šiškauskas. Varžovų komandoje tiek turi Ersanas Iljasova ir Ermalis Kurtoglų. Nu čia Rimanto Kurtinaičio ir Ramūno Butauto pasitarimas. Hakanas Demirelis ir ten Kurtoglų prieš Ramūną Šiškauską. Išprūksta Hakanu Demireliui kamuolys, tačiau išsaugo jį Turkijos gynėjas kuriam laikui savo rankose, po to dovanėlė Rimantui Kaukėnui. Ir vėl, reikia be abejo neskubėti tada, kada to nereikia daryti, kada yra pernelyg didelė rizika suklysti ir padovanoti varžovams kamuolį. Galima įveikti varžovų gynybą ir pozicinėme puolime. Gražus Šarūno Jasikevičius, juvelyrinis perdavimas, neįtikėtinai išmaudo Šaras, dabar 2 iš karto Turkijos krepšininkus. Šypsosi Kšištofas Lavrinovičius dėl to, kad jam tiesiog reikėjo įmesti kamuolį iš po krepšio. 54-38. Jeigu pirmajame kėlinyje abi komandos labai intensyviai gynėsi, tai antrajame abi stengiasi pademonstruoti visą savo galę puolime. Ir Lietuvos galia buvo stipresnė. Antrasis kėlinys laimėtas rezultatu 25-20.
turkai griūna šiame trečiajame kėlinyje ir jo pradžioje dabar pražanga Ibrahimui Kutlajui. Lietuvos rinktinė apsigina dar kartą ir nesunku atspėti, kas prašo minutės pertraukėlės. Ir pražangų skaičius abiejų komandų. Tiesa, aišku, kur kas svarbesnis yra tas skaičius, kuris yra pradedamas fiksuoti nuo kėlinio pradžios. Tačiau dar kol kas nei viena, nei kita komanda nepriartėjo prie 4 komandinių pražangų limito, tačiau turkai stringa Lietuvos rinktinės mobilioje gynyboje ir praranda vieną kamuolį po kito. Meta netaikliai vieną kartą po kito ir Lietuvos rinktinė štai taip gindamasi dabar įgyja jau 16 taškų pranašumą. Šarūnas Jasikevičius, Ramūnas Šiškauskas, Darius Songaila. Dar 9 sekundės Lietuvos komandos atakai. Ramūnas Šiškauskas atgal, Kšištofas Lavrinovičius iš 3 taškų zonos. Netaiklus Kšištofo Lavrinovičiaus metimas. Reikia grįžti į gynybą. Ibrahimas Kutlajus. Ir čia Hakanas Demirelis, o iš 3 taškų zonos meta ir nepataiko Mehmetas Okuras. Išmuša kamuolį Semichui Erdenui Darius Songaila. Jis dabar ir buvo su juo, o po to Lietuvos rinktinės rankose liks kamuolys, neabejotinai blokuoja Kšištofo Lavrinovičiaus metimą. Atrodo Semichas Erdenas, tačiau kamuolys atsitrenkia į Mehmetą Okurą. Jau išėjusi iš už aikštės ribų. Lietuvos rinktinė apsigynė dar kartą. Rimantas Kaukėnas, Simas Jasaitis iš 3 taškų zonos ir šį kartą nepavyksta pataikyti. Na, pirmoje rungtynių dalyje lietuviai metė kur kas mažiau tritaškių nei varžovo, beveik 3 mažiau. Šiame kėlinyje turėjo progų Lietuvos krepšininkai, tačiau visos jos taip ir liko neišnaudotos. Prieš tai nepataikė Kšištofas Lavrinovičius, nepataikė dabar ir Simas Jasaitis. Ir turkų tritaškis po teisėjo švilpuko. Vadinasi, jisai nesiskaito ir turkams teks vėl galvoti apie ataką iš naujo. Šarūnui Jasikevičiui pražanga. Ir Hakanas Demirelis išsimeta kamuolį į aikštę. Simas Jasaitis vėl prieš aukštesnį. Už save varžovas sudėtingai, tačiau pavyksta atsikovoti kamuolį Lietuvos komandai ir vėl Simo Jasaičio gynyba be pražangų ir paliekanti tik tai labai nedaug galimybių metimams priešininkams. Darius Songaila blokas, Semichas Erdenas atsidūrė laiku ir vietoje turkams. Ne laiku ir ne vietoje mums. Ibrahimas Kutlajus suspėja jam neleisti išmesti kamuolio Simas Jasaitis, tačiau tai buvo tik tai pirmasis atvejis. Vis dėlto Ibrahimas Kutlajus yra tas krepšininkas, kurį reikia prižiūrėti ir nepaleisti nė sekundai. Dabar pataiko iš toli Ibrahimas Kutlajus, Šarūnas Jasikevičius ir jo metimas iš po krepšio. Mehmetas Okuras tik tai pasižiūrėjo, kaip kamuolys skrieja į krepšį ir nieko negalėjo padaryti. 56-41 po Šarūno Jasikevičiaus 12 taško šios dienos rungtynėse. Mehmetas Okuras ir vėl pavyzdinga Lietuvos aukštaūgių gynyba. Tiesa, Semichas Erdenas čia darbuojasi už 2, atkovojo kamuolį, pelno pirmosius taškus ir mažina skirtumą iki 13. Šarūnas Jasikevičius jau varžovo aikštės pusėje. Kšištofas Lavrinovičius, na niekaip nepavyksta pataikyti iš toli Kšištofui Lavrinovičiui, nors niekas jo nedengia. Norėtųsi nubausti varžovus už štai tokią gynybą, tada ji turėtų būti kur kas labiau išsiplėtusi, tačiau kaip tik to ir nepavyksta padaryti. Kšištofui Lavrinovičiui galbūt pavyktų Dariui Songailai, tačiau jam teko pasitenkinti metimų iš arčiau. 2 Dariaus Songailos taškai, nepaisant to tokio ne visai užtikrinto starto. Rungtynių pradžioje Darius Songaila trečiajame kėlinyje vėl išėjo ir yra rimta grėsmė priešininkams. Jau 4. Dariaus Songailos taškas ir visus juos jis pelnė šiame kėlinyje. Lietuvos rinktinė priekyje 15 taškų skirtumų, 58-43. Gidetas Turkoglu netaiklus, jo metimas iš toli. Lietuvos rinktinė atsikovojo kamuolį. Panašu, kad turkų entuziazmas po truputėlį išblėso ir gal net šiek tiek išseko ir jėgos. Jau netokie greiti, jau netokie agresyvūs gynyboje turkai. Trūksta jiems judrumo dabar ir puolime. Gidetas Turkoglu ir pražanga.
atrodo Šarūnui Jasikevičiui. Ir antrą kartą prasižengia Lietuvos rinktinės įžaidėjas, kurį Ramūnas Butautas dabar sodina ant suolo, leisdamas atsikvėpti. Prieš tai tas atsikvėpimas galbūt buvo ir primerstinis. Semikas Sardenas. Reikia pripažinti, gerai padirbėjęs aikštelėje, taip pat gauna užtarnautų poilsio minučių, o į aikštelę sugrįžta Keremas Gonlumas, Hidetas Turkoglu. Šiandien pelnęs 11 taškų, 14 įmetė Ibrahimas Kutlajus. Na, Japonijoje buvo galima matyti plakatų, jog Mehmetas Okuras ir Hidetas Turkoglu yra ne Turkijos, o NBA žaidėjai. Taip reagavo Turkijos fanai į šių krepšininkų neatvykimo į nacionalinę rinktinę, tačiau jie buvo laukiami. Tik tai klausimas, ar ta pergalių formulė ir gero žaidimo ir svarbiausia geros atmosferos formulė nesusigadins sugrįžus šioms dviems žvaigždėms į jauną Turkijos rinktinę, kuri galbūt netgi viršijo lūkesčius pasaulio krepšinio čempionate Japonijoje. Tik tai vieną baudos metimą iš 2 pataiko Hidetas Turkoglu, Bogdanas Stanievičius. Kol kas turėtų pripažinti, jog Lietuvos komanda šiandien žaidžia geriau. Nepavyksta Rimantui Kaukėnui pelnyti taškų. Hidetas Turkoglu ir pražanga Simui Jasaičiui. Toks truputėlį štilius aikštelėje. Šiek tiek aprimo veiksmas, sulėtėjo tempas ir turkai dabar šiek tiek sumažino skirtumą. Tačiau Lietuvos komanda vis dar nėra prasižengusi 5 kartus, taigi ir dabar tenka pradėti turkams ataką iš naujo. Dar 24 sekundės jie gauna po to, kai kamuolį koja liečia Rimantas Kaukėnas. Ir Lietuvos rinktinėje keitimas. Robertas Jevtokas keičia Darius Songailą. Toks netradicinis dabar Lietuvos penketas. Linas Kleiza, Ramūnas Šiškauskas, Simas Jasaitis, Robertas Jevtokas ir Rimantas Kaukėnas. Ir Mehmeto Okuro metimas pasiekiantis tikslą. Mehmetas Okuras šiandien pelnė 7 taškus, įskaitant šį 2 taškį savo komandai. Ir dabar Rimantui Kaukėnui tenka persivarinėti kamuolį, kurį varžovai išmuša į užribį. Grįžta į aikštę Šarūnas Jasikevičius, sėdasi ant suolo Rimantas Kaukėnas, jam poilsį reikia taip pat. Jis šiandien vienas iš tų, kurie mažiausiai laiko praleidžia ant suolo. Lietuvos rinktinėje žaidžia 10 krepšininkų, nerungtyniavo tik tai Giedrius Gustas ir Paulius Jankūnas. 2 sekundės ataką reikia mesti ir reikia daryti tai greitai. Linas Kleiza, netaiklus metimas, tačiau jis buvo laiku ir Robertas Jevtokas dar turėjo šansą pakovoti dėl šio kamuolio. Skirtumas sumažėjo nuo 16 iki 12 taškų. Turkų rankose kamuolys prieš paskutinę trečiojo ketvirčio minutę. Ir dar vienas netaiklus metimas iš 3 taškų zonos. Ir svarbiausia, kartais turkai ne tik, kad nepataiko, bet meta labai netaikliai. Dabar kamuolys, jeigu ir lieti lanką, tai vos. Kleiza iš toli. Nepavyksta pataikyti ir šį kartą Linui Kleizai. Robertas Jevtokas atkovojo kamuolį ir pražanga Mehmetui Okurui. Na, ko trūksta Lietuvos komandai, tai yra taiklių tolimų metimų, kurių trūko praktiškai viso pasirengimo metu. Ir trūksta mažesnio klaidų skaičiaus. Tačiau antroje rungtynių pusėje Lietuvos krepšininkai klysta kur kas rečiau nei pirmoje, bent jau kol kas. Ir Robertas Jevtokas stoja prie baudų metimų linijos. Šiandien Robertas Jevtokas pataiko jau trečiąjį baudos metimą iš eilės. Iš viso Roberto Jevtoko sąskaitoje 7 taškai ir 6 atkovoti kamuoliai. Ir antrasis baudos metimas taiklus. Taip gražu, kad net neįtikėtina. 60-46 minutė ir 35 sekundės iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Hakanas Demirelis. Ibrahimas Kutlajus neleidžia jam mesti Ramūnas Šiškauskas. Vis tiek meta ir nepataiko šį kartą. Ibrahimas Kutlajus, na,
Kartais jis sugeba pataikyti net ir tokius super fantastiškus metimus, tačiau ne visada Robertui Javtokui nepavyksta pataikyti iš po krepšio. O situacija buvo tokia gera. Mehmetas Okuras nieko nelaukdamas meta ir jo metimas netaiklus. Tačiau turi gerą metimą Mehmetas Okuras, universalus yra šis krepšininkas ir matydamas jo pozicinėme puolime Lietuvos į gynybą pralaužti yra sunku, dabar pabandė surizikuoti ir viską padaryti greitai. Nepavyko, gražus perdavimas po krepšiu Ramūnui Šiškauskui. Šis nepataiko ir Hidetas Turkoglu apsigynė be pražangos. Ir dabar Hidetas Turkoglu turi šansą. Jo metimas taip pat netaiklus, padaugėjo netaiklių metimų abiejų komandų žaidime. Ramūnas Šiškauskas, Simas Jasaitis ir Linas Kleiza. Čia Lino Kleizos stichija. Pakelia Linas Kleiza visus Lietuvos rinktinės sirgalius Palmoje, galbūt pakelia juos ir Lietuvoje. Lietuvos rinktinė vėl. Na štai tokia kontrataka nuslopina tokias turkų galimo spurto kibirkštis ir atstato 16 taškų persvarą, 62-46. Mehmetas Okuras atrodo pradeda jau nieko negalvodamas šaudyti iš toli ir dabar jį gelbėja komandos draugai. Atkovotas kamuolys ir uždirbti 2 baudos metimai, kuriuos mes Hidetas Turkoglu. 3 sekundės Lietuvos rinktiniai dar lieka šiame kėlinyje. O dabar Hideto Turkoglu 2 baudos metimai. Linas Kleiza prasižengia pirmą kartą šios dienos rungtynėse. Ir kol kas Linas Kleiza rungtyniauja irgi sėkmingai. Truputėlį lyg šlubšydamas Simas Jasaitis. Atsisėdant suolo, nors kartais jo tokia eisena. Taigi tikėkime, kad nieko blogo. Manau, kad Simas Jasaitis šiandien demonstruoja, jog yra labai svarbus krepšininkas Lietuvos gynybos sistemoje. Ir tuo pačiu tai yra krepšininkas, kuris bet kada gali prabilti ir puolime. Šiandien kol kas to padaryti nepavyko. Hidetas Turkoglu pataiko šį kartą abu baudos metimus ir 3 sekundės Lietuvos rinktiniai. Rimantas Kaukėnas. Ir turėtų būti pražanga. Turėtų būti pražanga. Turkijos rinktinės puolėjui Keremui Gonlumui. Netrukus mes sužinosime, ar taip pražanga įrašoma. Vadinasi, per tas 3 sekundės Lietuvos rinktinė susikūrė progą 2 taškams. Rimantas Kaukėnas iš tikrųjų viską sukūrė pats vienas nuo pat pradžių iki galo. Ir turkai gali kaltinti tik taip patys save šioje situacijoje. Laikas baigėsi, Rimantas Kaukėnas meta 2 baudos metimus. Ir pirmojo nepataiko. Rimantas Kaukėnas pelnė 11 taškų, Šiškausko sąskaitoje 10, Jasikevičius pelnė 12, 7 yra metęs Kšištofas Lavrinovičius. Taigi baigėsi trečiasis kėlinys, darom mažytę pertrauką ir netrukus grįšime į ketvirtąjį. Taigi atrodo išspręsti visi reikalai techniniai, dabar belieka išspręsti visus reikalus aikštelėje. 63-48 ir ketvirtasis rungtynių kėlinys. Ibrahimas Kutlajus, Hakanas Demirelis, taip pat Keremas Gonlumas. Dabar su kamuoliu Hidetas Turkoglu ir Mehmetas Okuras. Toks turkų startinis penketas, Keremas Gonlumas ir pražanga Šarūnui Jasikevičiui, su kurio aikštelėje Ramūnas Šiškauskas. Linas Kleiza pelnė šiandien 6 taškus ir visus jos dėjimais iš viršaus. Taip pat Robertas Javtokas ir Rimantas Kaukėnas. Toks Lietuvos rinktinės penketas šiuo metu aikštelėje. Keremas Gonlumas meta 2 baudos metimus. Šarūnui Jasikevičiui trečioji asmeninė pražanga. Keremas Gonlumas nepataiko pirmojo baudos metimo. Ir antrasis. Dabar sunku pasakyti. Būtų neįkritęs turbūt ir 2 taškai į Lietuvos rinktinės krepšį, kadangi jau po metimo lietė kamuolį varžovas. Dabar gal net šiek tiek ir teisėjas gelbsti Lietuvos rinktinę. Koja kliuvo Hakanui Demireliui kamuolys ir naujas 24 sekundės Lietuvos komandai. Robertas Javtokas, Rimantas Kaukėnas, Šarūnas Jasikevičius. Ir čia
vos nesuklysta Lietuvos rinktinė. Dar 10 sekundžių atakai. Šarūnas Jasikevičius tarp dviejų varžovų prasiveržia ir pražanga, bet greičiausiai dar prieš metimą. Ne, 2 baudos metimus skiria rungtynių arbitras, šypsosi ironiškai Hidayatas Turkoglu. Jis skirtingai negu Šarūnas Jasikevičius nesėdi ant suolo NBA lygoje, tačiau Šarūnas Jasikevičius šiandien įrodinėjo, jog sėdi ant suolo be reikalo. Nepataiko dabar baudos metimo Jasikevičius, pats supyko ant savęs, net nesudaužė, atrodo, rankomis su komandos draugais. Ir antrasis baudos metimas. Jis yra tikslus ir Lietuvos rinktinė priekyje 14 taškų skirtumų, 64-50, prabėgus 50 sekundžių ketvirtajame rungtynių kėlinyje. Hidayatas Turkoglu. Ir meta kamuolį tiesiai į užribį, tačiau atrodo, kad liečia kažkuris iš Lietuvos rinktinės krepšininkų jį. Taigi pratęs turkai šią ataką. Bogdanas Stanievičius sakė, jog Japonijoje buvo 1-1. Ir tas rungtynės, kurias laimėjo turkai po pratęsimo, lietuviai tiesiog patys išleido iš rankų. Tačiau tai buvo 2 pralaimėjimai. Ir statistiniuose protokoluose tai užpildyta ir tų pralaimėjimų be abejo Lietuvoje niekas nepamiršo. Keremas Gonlumas užbaigė ataką 64-52. Rimantas Kaukėnas prieš Ibrahimą Kutlajų. Išmaudo Ibrahimą Kutlajų kaip vaiką Rimantas Kaukėnas ir dabar be reikalo Ibrahimas Kutlajus žiūri į savo komandos draugus. Neva jie turėjo padėti. Tokioje situacijoje kaltas buvo pats Ibrahimas Kutlajus. O Rimantas Kaukėnas pelno jau 14 tašką Lietuvos komandai. Šarūnas Jasikevičius perima kamuolį ir po to, mėgindamas dar atsigriebti, pažeidžia taisyklės Hakanas Demirelis. Štai taip. Reikia galutinai priblokšti turkus ir užgesinti jų viltis. Bent jau šį vakarą. 66-52. Hakanas Demirelis sėdasi ant suolo ir turbūt Enderas Arslanas taip pasirodo Turkijos rinktinės gretose. Jasikevičius. Sunkiai ir nepavyksta Šarūnui Jasikevičiui permesti varžovų rankų miško. Ir turkų atsakymas. Ir vėl prie pat Ibrahimo Kutlajaus. Šiuo atveju Rimantas Kaukėnas. Dar ir pasikalba su kažkuo apie kažką su Ibrahimu Kutlajumi. Enderas Arslanas tuo tarpu siunčia kamuolį iš 3 taškų zonos taikliai. 55-66. Sužaidus 2 minutės ir 25 sekundės. Šiame kėlinyje Rimantas Kaukėnas. Kleiza, dėjimas iš viršaus ir pražanga Mehmetui Okurui. Na, Kleizai, reikia daryti tai, ką jis moka. Tai yra dėlioti kamuolį iš viršaus ir būtų gerai, kad su pražangomis, kaip štai šiuo atveju. 8. Lino Kleizos taškas. Dar kartelį jūsų ekranos šis epizodas. Pražanga galbūt ir Keremui Gonlumui, tačiau čia jau koks skirtumas. 2 taškai įskaityti ir Linas Kleiza meta 1 baudos metimą, bet prieš tai dar keičiasi krepšininkai Lietuvos rinktinėje. Vietoj Roberto Javtoko pasirodo Darius Songaila. 2,5 minutės sužaistos ketvirtajame rungtynių kėlinyje. Ibrahimas Kutlajus irgi sėdasi ant suolo. Ir pataiko baudos metimą Linas Kleiza, pelnydamas 9 tašką savo komandai. Tai yra jau viršydamas tą vidurkį, su kuriuo jis žaidė pasirengimo etape. 7 taškus pelnydavo Linas Kleiza per tas 11 rungtynių, kurias žaidė Lietuvos komanda, ruošdamas į šiam Europos krepšinio čempionatui. Iš kokios situacijos, net nesąmoningos, turbūt galima sakyti, meta Mehmetas Okuras. Ir kamuolys net neliečia lanko, apsigina dar kartą Lietuvos rinktinė. Jasikevičius. Prieš jį Enginas Atsuras. Dabar 2 tokiais mažais ir judriais gynėjais rungtyniauja Turkijos rinktinė. Linas Kleiza šį kartą išsprūsta kamuolys Linui Kleizai iš rankų. Ir Lietuvos rinktiniai metas drausmingai išsirikiuoti gynyboje. Čia niekas nesustabdo Keremo Gonlumo. 69-57. 3,5 minutės sužaistos ketvirtajame kėlinyje. Jasikevičius, gražus perdavimas Dariui Songailai. Songailai nepavyksta pelnyti taškų, sukliudė šiek tiek ir varžovas. Taigi turkų atsakymas. Enderas Arslanas.
Hidetas Turkoglu. Ir pavyksta Hidetui Turkoglu pelnyti 2 taškus. Atrodo, atėjo metas Lietuvos rinktinės minutės pertraukėlė. Skirtumas mažėja iki 10 ir Ramūnas Butautas prašo minutės. 5 taškais turkai laimi šį 4. rungtynių kėlinį ir po to paskutinio jų spurto po Andero Arslano tritaškio po taiklaus Hideto Turkoglu metimo persvara ištirpo iki 10 taškų ir dėl to Ramūnas Butautas paprašė minutės pertraukėlės. Dariui Songailai šiek tiek pritrūko paskutinės Lietuvos rinktinės atakos metu iki 2 taškio. Grįžta į aikštę dabar Turkijos krepšininkai ir Ramūnas Šiškauskas pradeda Lietuvos rinktinės ataką. Prieš jį Hidetas Turkoglu. Ne pats parankiausias varžovas bet kam. Ramūnas Šiškauskas labai sėkmingai pradėjęs rungtynes. Pelnęs 10 taškų antroje rungtynių pusėje. Nėra pelnęs nei vieno. Dariaus Songailos metimą blokuoja varžovai. Ir turkai jau mūsų aikštės pusėje. Dabar kurį laiką iniciatyva priklauso priešininkams ir jie stengiasi tą spurtą išnaudoti. Dėl to, kad šios dienos rungtynėse laiko dar labai daug. 5 minutės ir 37 sekundės. Ir kad ir kaip viskas šį vakarą pasibaigtų, galėtumėm jau dabar sakyti, jog ta švieslentė, kuri buvo sugedusi ir kuri sustabdė rungtynės geroms 10 minučių, buvo tikrai naudinga turkams. Bet sąlygos visiems vienodos. Nežaidė ne tik tai Lietuvos krepšininkai, nežaidė ir Turkijos žaidėjai. Taigi skųstis turbūt nėra kuom. Reikia tiesiog žaisti tą patį žaidimą, kurį lietuviai demonstravo iki tol šios dienos rungtynėse. Ir dabar sėkmingai apsigina Lietuvos komanda. Rimantas Kaukėnas. Parodo, kokį derinį turėtų atlikti Lietuvos ekipa šios atakos metu, tačiau įstringa tarp varžovų ir sužingsniuoja Rimantas Kaukėnas. Taigi padaugėjo ir klaidų ketvirtajame rungtynių kėlinyje. Čia Armalis Kurtoglu atskubėjo į pagalbą savo komandos gynėjui. Ir tie patys 10 taškų skiriantis komandas. 5 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Enginas Atsūras iš 3 taškų zonos nepataiko ir laimė, jog nepataiko Enginas Atsūras, dėl to, kad progą turėjo neblogą. Šarūnas Jasikevičius. Šaras meta iš 3 taškų zonos ir pataiko. Labai reikėjo Lietuvos rinktinei iš tai tokio taiklaus metimo. 72-59. Ir Šarūnas Jasikevičius rezultatyviausias dabar Lietuvos komandoje. 16 taškų. 14 yra įmetęs Rimantas Kaukėnas. 10 Ramūnas Šiškauskas. 9 Linas Kleiza. Enderas Arslanas. Dar 9 sekundės turkų atakai. Enderas Arslanas ir pražanga Rimantui Kaukėnui. Likus 5 sekundėms iki turkų atakos pabaigos. Nepavyksta apsiginti be pražangos šį kartą ir svarbiausia, jog Rimantas Kaukėnas prasižengė 4. kartą šios dienos rungtynėse. Su 3 pražangomis rungtyniauja Ramūnas Šiškauskas ir Šarūnas Jasikevičius. Tai yra Lietuvos rinktinės lyderiai. Enderas Arslanas. Mūsų ekranuose čia Bogdanas Stanievičius, kuris dabar grįžta ir į Eurolygą. Naujasis Stambulo Fenerbahče treneris yra Bogdanas Stanievičius, tačiau dabar jo mintis be abejo tik tai Europos krepšinio čempionate. Armalis Kurtoglu prieš Darių Songailą. Sudėtingas metimas, tačiau su kamuoliu vis tiek turkai. Keremas Gonlumas jį atkovoja ir gerai, kad su pražanga kamuolys dar neįkrinta į krepšį. 2 baudos metimai, nepavyko atsikovoti kamuolio. Štai čia. Pražanga atrodo Kšištofui Lavrinovičiui. Keremui Gonlumui teks vėl pasitikrinti savo taiklumą nuo baudų metimo linijos. 4 taškus šiandien yra pelnęs Keremas Gonlumas. Prieš tai prametė abu. Ne, Rimantui Kaukėnui 5 pražanga. Taigi Lietuvos komanda praranda vieną iš rezultatyviausių krepšininkų šios dienos rungtynėse. 14 taškų. 4 atkovoti kamuoliai, 2 rezultatyvūs perdavimai, tačiau tie skaičiai jau padidėti nebegali. Ir prieš tai prametęs abu baudos metimus. Keremas Gonlumas dabar pataiko vieną iš 2.
O po antrojo Krzyštofas Lavrinovičius atsiduria ant grindų ir atrodo, kad nebe varžovo pagalbos. Dar kartelį šis epizodas, Keremas Gonlumas persistengia. Pastumdamas praktiškai iš karto du Lietuvos rinktinės krepšininkus, ir Krzyštofą Lavrinovičių, ir Šarūną Jasikevičių. Šį kartą nesiginčiojo Keremas Gonlumas dėl šios pražangos. Lietuvos komanda turi 12 taškų persvarą ir kamuolį savo rankose. 3 minutės ir 57 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Dabar Ramūnas Butautas gauna papildomas informacijos apie tai, kas vyksta sekretoriate, tačiau rungtynės jau tęsiasi toliau. Jasikevičius metimas iš vidutinio nuotolio. Šį kartą nepataiko Šarūnas Jasikevičius. Enderas Arslanas, tačiau pasitinka jį jau Lietuvos rinktinės gynyba. Iš 3 taškų zonos meta ir Keremas Gonlumas. Na, turkai žaidžia vabank. Jiems be abejo daugiau ir nėra ko daryti. Armalis Kurtoglų, pražanga jam. Dabar klausimas, kada turkai sulauks pirmųjų griežtesnių sankcijų. Tai yra 5-osios pražangos. Armalis Kurtoglų yra prasižengęs dabar jau 4 kartus. Ibrahimas Kutlajus ir Sanas Iljasova ir Hidayetas Turkoglų turi po 3 asmeninės pražangas. Ir turkai jau pažeidė taisyklės daugiau negu 4 kartus. Krzyštofas Lavrinovičius taikliai meta pirmąjį baudos metimą. 73-60. 8 taškai Krzyštofo Lavrinovičiaus sąskaitoje. Ir antrasis baudos metimas skriejantis pro šalį. Trūko dar tik Krzyštofo Lavrinovičiaus 3 taškų šiandien. Bent porą būtų įsūdęs, galbūt dabar situacija būtų saugesnė ir ramesnė. O Ibrahimas Kutlajus savo įprastų stiliumi tik išbėgęs iš už užtvaros smeigia 3 taškai ir mažina skirtumą iki 10. 73-63. Songaila. Krzyštofas Lavrinovičius iš toli. Ir dar kartą nepavyksta pataikyti Lietuvos rinktinės puolėjui, tačiau prie kamulio pirmasis suskumba Šarūnas Jasikevičius ir jį stumia Enderas Arslanas. Tai reiškia 2 baudos metimus į Turkijos rinktinės krepšį. Ir tuom labai nepatenkintas yra Bogdanas Stanievičius. Ne, Keremui Gonlumui įrašyta pražanga 4 šiandien. Keremas Gonlumas šiandien pelnė 4 taškus. Tačiau kuo pakeisti šį krepšininką Bogdanas Stanievičius tikrai turi. Tačiau svarbiausia, jog šiandien blankokai rungtyniauja ir Kaja Bekeris ir Arsanas Iljasova. Labai epizodiškai aikštelėje buvo pasirodęs Cenkas Akijolas. Semikas ir Denas pelnė tik tai 2 taškus. Enginas Atsuras, kaip ir pagrindinis Turkijos rinktinės įžaidėjas, yra pelnęs tik tai 1 tašką ir neatlikęs nė vieno rezultatyvaus perdavimo. Lyderiai turkų komandoje yra 2. Turkoglų pelnė 16, Kutlajus 14 taškų, 7 yra įmetęs Enderas Arslanas, 9 Mehmetas Okuras. Jis taip pat atkovojo dar 10 kamuolių. Šarūnas Jasikevičius sumeta abu baudos metimus ir padidina Lietuvos rinktinės persvarą iki 12 taškų. Kutlajus neleidžia šį kartą jam mesti Lietuvos rinktinę. Tačiau dar kartą grįžo kamuolys pas Ibrahimo Kutlajų. Šį kartą Kutlajaus metimas skrieja pro šalį. Ir Lietuvos komanda išsaugo 12 taškų persvarą. Jasikevičius 2,5 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Lėtai slenka tas laikas. Songaila iš 3 taškų zonos. Gal pavyks jam? Pavyksta. Darius Songaila 3 taškai. 78-63. Lietuvos rinktinė priekyje 15 taškų skirtumu. Na, jeigu kas nors prieš rungtynės būtų pasakęs štai tokį laiką likus iki rungtynių pabaigos ir tokį skirtumą, galima būtų buvę sutikti su tokiu skirtumu iš anksto ir iš karto, dėl to, kad kažko geresnio ir įspūdingesnio vargu ar buvo galima tikėtis. Pirmose Europos krepšinio čempionato rungtynėse 2 minutės ir 6 sekundės iki ketvirto kėlinio pabaigos. Jonas Mačiulis, 3 pražanga jam. Ir Joną Mačiulį nusprendžia pasodinti ant suolo Ramūnas Butautas. Šiek tiek daugiau rungtyniavo Jonas Mačiulis pirmoje rungtynių pusėje. Spėjo pelnyti pirmosius taškus ir taip įsirašyti juos į savo istoriją. Debiutas rinktinėje ir jis netuščias, ne be taškų ir ne be perimtų kamuolių. O
Idatas Turkoglu. Šiandien pramesta jau ketvirtąjį baudos metimą. Linas Kleiza pirmas prie kamuolio, 15 taškų skirtumas ir prasidedantį prieš paskutinę ketvirtojo kėlinio minutę Šarūnas Jasikevičius. Dabar niekur neskuba Lietuvos komanda ir skubėti nėra kur. Darius Songailas stato užtvarą. Linas Kleiza gauna kamuolį prie 3 taškų zonos, spėja dar jį ir pastaisyti ir galų gale pavyksta pataikyti iš toli ir Linui Kleizai. 81-63. Kai baigsis ši diena, galėsim pasižiūrėti, kiek komandų tokią įspūdingą persvarą turėjo pirmąją Europos krepšinio čempionato dieną. Na, be abejo, rungtynės dar nesibaigė, tačiau Lietuvos rinktinė priekyje 18 taškų skirtumų. Slovėnai trečiojo kėlinio viduryje prieš Italiją pirmauja rezultatu 45-38 ir ten anaiptol ne viskas aišku. Taiklus baudos metimas į Lietuvos rinktinės krepšį. Antrasis taip pat. 81-65 Arsanas Ilyasova. Krėtės stebuklus. Bent jau keliariose rungtynėse Japonijoje šį kartą tiesiog žiūri į aikštelę ir nieko pakeisti jau negali. Ir Kšištofas Lavrinovičius šį kartą persigalvoja ir visa tai baigėsi labai gražiais dviem Lietuvos rinktinės taškais 83-65 ir netrukus prasidės paskutinioji ketvirtojo kėlinio minutė ir atrodo, kad galima jau pradėti galvoti apie pergalę. Ir sakyti, jog pirmadienis nėra bloga diena. Lietuvos rinktinės sirgaliai Palma de Mallorcos arenoje jau skanduoja ačiū, ačiū. Ir Lietuvos rinktinė iš pirmųjų rungtynių čia atrodo išeis nugalėtoje. Kitas varžovas yra Čekijos komanda, kuri šiandien pademonstravo, jog jos neįvertinti negalima. Tik tai po pratęsimo čekai pralaimėjo vokiečiams ir rytoj tai bus Lietuvos rinktinės varžovas rungtynėse, kurios gali net ir užtikrinti kelialapį į kitą etapą Lietuvos komandai pergalės atveju. 87-63 ir artėjantis į pabaigą šios dienos rungtynių laikas. Po pirmojo kėlinio buvo kur kas neramiau prieš šį Europos krepšinio čempionatą. Prieš tai, kol neprasidėjo, štai šis mačas buvo kur kas neramiau nei dabar, baigiantis šio kėlinio laikui ir baigiantis rungtynėm. Linas Kleiza norėjo jau įspūdingai krauti kamuolį iš viršaus. Paskutinė 24 sekundžių akimirka nepavyko, tačiau jau nieko nebegali pakeisti ir turkų dvitaškis, kurį tiesiog leidžia įmesti Lietuvos rinktinę. O sirgaliai skanduoja, mes laimėjom, tą patį galbūt daro ir tie sirgaliai, kurie serga Lietuvoje. Bet kuriuo atveju vieni garsiai, kiti tyliai, tačiau visi mes šiandien džiaugiamės pirmąją Lietuvos rinktinės pergalę ir gerų žaidimų. Be abejo, yra daug ką dar galima pataisyti. Galima pagerinti tritaškius ir mesti taip juos ne tik tai rungtynių pabaigoje, bet ir per visą mačą galima sumažinti klaidų skaičių. Tačiau tai, kaip šiandien žaidė Lietuvos komanda, nusipelno daugiau pagerimų negu kažkokių pastabų. Ir gynyba, ir puolimas buvo įspūdingi. Turkai nieko negalėjo padaryti Lietuvos komandai, kuri švenčia pirmą įtikinamą ir solidžią pergalę, su kuria norisi pasveikinti visus mus ir ją pasidžiaugti. Galutinis rungtynių rezultatas 86-69. Ir dar mes neatsisveikiname, kadangi po akimirkos grįšime štai į šią areną ir netrukus jums, kad galėtumėt gerai atšvęsti šią pergalę, 3 milijonai su Lietuvos krepšininkų metimais.